apie tai, kaip užtemsta akyse arba eik tu skaityk. Man grūdas ir ašalo pėdsakai piemenių gainioje lapą. Nežiūrėjo manęs vienmarškinis basakojis berniūkštis. O buvau aš tūta metūta, o buvo gaidelis tūta metūta, neišnyks. Ne viena raidė ir ne vienas brūkšnelis, pirmiau traukiamas rastas, tuomet ieškoma krislo. O kaip būna su riešutu. Nusivalyk lūpas dar ir kita ranka, arba kartais buvo pyragai. Ha. Minėjau 100-syk, mama, tavo žodžiai beveik vilkai. Tarp dantų mūsų kojos ir galvos spjoviau, tinkleliuose kandys. Pabėgo, tai gaudžiau drugius skylėmis. Šaukštai ir statinės arba kaip blakstienos rinko dulkės. Šunys lojo, o tu stovėjai ir mašinistai stabdė lokomotyvus. Ar žinai, o buvo tavo labai gražios akys ir viskas tik už jų. Prieš tai liudijau apie tylą arba buvau kur čia ir buvau nebylė. Pradžioje žodžio nebuvo. Buvo tyla. Prigesę laukimo ūkanoti vaikystės portretai išplėšytų lapų bloknotuose, nemaž sykį netilpo, neliko jų ant blakstienų galiukų. Bet tu neleisk manęs gundyti. Ir pieštuko grafitas tyruose ištrina tylą. Daviau pieno ir klikiau arba nieko panašaus nebuvai matęs. Nuridėjau toli nuo obels ir jau ne kaip du lašai, neturėtum mane suskaičiuoti. Ne lietus iškėlus delnus į dangų, o sausra, panardinus liežuvius į smėlį. Neturėtum manęs skaičiuoti, nes čia tik pilna tuštumo. Jis neskaičiuotinas. Neturėtum manęs, jei netrankytum lazda man per nugarą. Įvaryta į pievos kampą nebeapskritai mąstau, kvadratiškai bėgti į skardį ar eiti į skardį. Nesuvokiu, jog rinktis neprivalu, jog įstrigdina ne galvos ar pievos kampai, įstrigdina ranka, spaudžianti lazdą. Apie pieno riebumą arba dar ir dabarties. Boružės pienu ant lūpų cukrinėm lazdelėm, ne pirštų galiukais. Ir lijo kažkurį vieną iš kartų durų stakton į rėmus skreidutę režimui. Nesigavo išmokti, nevaikiška, negalėjai minėti daugiau nei vieno vardo be reikalo. Pusė rankos ir karalystė arba raiteliai be galvos. Ir krito nuo ledkalnio jie ir dužo žirgai, tik per galvas nespėjo pasiekti viršūnės. Man sakė tėvas neleisęs tekėti, o aš nešuliu siekiau užsitvenkti ir plūsti pro plyšį į pievas. Man sakė tėvas neleisęs tekėti už dužemą. Trupinius į apyvartą arba turinčiam atiduota. Pjauni, kur nesėjai, renki, kur nebarstėjai, tavo keliai nežinomi ir aš kažkur miške, sakai, tegul nebūna tavo širdis toržievė. O buvo ji, žiauberė. Galų gale dulėjau kišenėje, galų pradžioj išsikasiau po žemę, nei velniai, nei bala nematė.
Aš net trečiasis tarnas gražinau mažiau nei gavau. Dulkė esu ir duobėje dalis manęs išdulkėjo, kas liko atėmė. Barsto saujom ir paukščiams lesina. Tik arba o buvo rytas. Ant marškos nelieka mano jo atvaizdo, gal pirštai išglostė, gal pralėkė vėjas vagom ir pažemė debesys nuplaukė. Bet kaip prisiminti ašaras, mama? Nekaltas dėl teisiojo kraujo arba brolis. Matau tave kiaurai, esi iš to pačio, iš vieno. Molis, vanduo ir pirštai, lipdant plaunamos rankos. Matau tave, iš tamsos į tamsą. Matau, iš Pauliaus grįžai į Saulį. Rankas iškelti į viršų arba pusė velnio. Iš delno kryžiai ir kalvos, proto gija nutrūkusi, bet liko grandinės. Iš delno, sakau, gyvensi mažiau nei 100 metų. Riedės kauliukas, nusivilksi pirmus, atiduosi paskutiniuosius marškinius. Tau visada atsilygins velniais. Ir žemė prasivėrė žaizda arba kaip negera tau čia būti. Kandi duona praverta burna ir jie laižo nuo žemės trupinius. Meti šaukštą, šakutę, lėkštę, dūštai, dulkes, jie nieko neprišaukia ir neatneša nei tau, nei šunims sotumo tylėjimas. Todėl namo nekeliauk. Neduos Dievas pats arba kaip žmonės auga. Ir į mane įskiepijo, ir pjovė, ir tvirtino vyšnių šakas, ir tvirtino ąžuolą, tvirtino drebulę, tvirtino bet kurį vaisius brandinantį krūmą. Ir aprišo akis, aprišo rankas, aprišo kalkėm, patepė kojas, graužė graužikai, galando nagus, siauravyzdės, suko lizdus padangių sparnuočiai. Aš jums sakau, o pabaigoje buvo taip, kaip su derliaus nebeduodančiu vaismedžiu. Iš tiesų siuvėjų nebuvo arba taip yra, kaip sakai. 4 sienos ir žirnių vėrimas strimgalviais, todėl nesvarbu, nes atsitrenkia, byra ir klūpai ant kelių, iš minios nė vienas nematė drabužių. Tu esi karalius, tu ne iš šio pasaulio, ir gyrė apsiaustą ir bijojo tapti kvailiais. O aš mėgau klausytis, kaip kalbama kandys naktinėse lempose. Kregždės ir žvirbliai arba kas nutupia ir kas pasilieka. Mažum grįž gegužė kregždėm ir lėkios varmų pažemę vakarui leidžiantis. 14 dieną sodžiuje skerdžiamos avys, brėžiama krauju ant staktų ir valgoma tvirtai įsikibus į lazdą. Moliniuos nameliuos, moliniai vaikučiai, ko verki, moterie, ko ieškai. Vai neteka arba kitaip. Ilgų priemenės palierimą vaizduotei tik. Įžengė iš kalėjimo celės ar iš karietos į molą. Juokingi tie vaikų prasimanimai. Ir rūtų vainikas nelyginsi tarsi erškėčių, reiškia visai ką kitą.
obelis arba burtų. Ėjo vien šituo keliu, jie aplenkė žvirgždą, o mes nuo girnų prie šluotos, nuo šluotos prie puodo, juokėsi, kad bado pirštus mažutėlėms iš kartos į kartą, 100 metų praeina, bet puotonių nepakviečia. Mes vis dar mažos mergaitės prieš rimbą, bet mūsų valandos mušė ir siautėjo visad, kas po vidurnakčio.